šitas projektas yra toks, kaip apskritai turėtų būti vykdomi visi projektai. Nuo pat pradžios, nuo tarptautinio konkurso, nuo vietos parinkimo, nuo idėjos ir iki galutinio įgyvendinimo. Tas jausmas, kurį čia turime su pušimis už lango, yra tiesiog nuostabus ir tikrai labai tinka miestui, kuris yra greitas, atviras, traukia naujus talentus, naujus darbuotojus, naujus verslus. Ir aš net nebejoju, kad ir šitas centras bus išpildytas. Ir taip pat kviečiu investuotojus toliau žiūrėti į Vilnių kaip į vietą, kuriame galima realizuoti savo idėjas ir gauti grąžą iš savo investicijų.